I don't like you, and she likes everyone. Sako, tipo, kad galiu susirasti geresnį. Aha, kur aš jį nematau jo. Sveika! Ko čia verki? Nusiramink. Ką tu čia veiki? Manau, tave nučekinsi, na. Mes, kaip sakant, su klase čia biški keliai, na, keliom savaitėm paviešėsim, nes turim išmokti pas jūs repeticiją, tipo. Nes mūsų repeticija dabar taiso, tipo, salę. Aišku. Manau, patenkinta labiau. Nu, nenusimėjom, kas negerai. Tai nieko. Biški pralinksmėjau dėl tavęs. Švidėk. Nusivalyk ašras. Čia turbūt tik vėl dėl to Tomo, ne? Jo. Gerai, nusivalysiu ir žengsiu stiprų žingsnį į priekį. Taip, nebijok, susirasiu naują draugą, viskas kitaip pasikeis. Tėvai sako, netinka, tai viskas ir netinka. Klausyk, tėvų, okei, okay, iki. Okay. Klausyk, tėvų. Kur mane, tėvų, kas yra? Ahu! Oi, atsiprašau labai, padėsiu jums. Geriau? Vis geriau, jei nebetrankytumėt mane. Kiekvienas žmogus mane vis trenkia ir trenkia. Atleisiu, jei kažką padariau, nors nieko nepadariau. Labai atleisk. Ne, nieko atleisk. Aš čia visada tokia esu pikta, nekreipi mane. Žiūrėk, noriu tapti draugais, praleis gerai laiką. Jo, ja, tai žinoma, aišku, dar toks pats susidarimas. Sako, toks susidėjimas yra toks tobulas dalykas, nes visko gali įvykti naujoviško. Meilės, istorijų ir visokių nuotykių. Okei, bet tau dabar einam pasižiūrėti tos minios, kurį aš mačiau. Ja, eime. Įdomu, kas nevyksta, aha. Atsiprašau. Taigi nu paskelbti, kad jį yra mano pora tampa. O dieve, aš jas pora, jis mane myli, o! Jo, ir paspaiko. Kaip jis gali tapti pora, kai esate vieną dieną ir visai nei vienas nieko nepažįst? Čia mano reikalas, ne tavo, nesikišk. Jau mane išdavai, nebemyli manęs, tai traukis iš čia, iš mano gyvenimo, ko čia atėjai? Jei nepamiršai, aš šitoje mokiausi mokyklą ir ką nori, tą darau. Žinai ką, tu mane aiškink. Jei aš nenoriu, kad tu čia būtum, tai eik iš čia. Jo, eik. Neaiškink, merginai, aišku. Atsirado. Padėjėjas mano meilė. Tu kaip parodysiu? Kurgi ne. Žmonės, traukitės. Įkrieski jam gerai. O gal nereikia, gal baikit? Jis pats prisinorėjo. Jis ir. Traukitės, bobas. Jo, traukitės. Čia dėdų kova. Ne. Traukis. Nu, ką parodysi? Nieko nemoka. Nei vieno lašelio kraujo. O, galva. Au. Tomai, kas atsitiko tau? Ne Tomas. Nereikia sprukti. Mama don't like you and she likes everyone. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Nepamiršk paspausti like, subscribe ir pakomentuoti savo nuomonę. Taigi, iki!